Kągi čia turime? Tai turime endoskopą. Vivor firmos. Turi jie savo saitą, prie taisėlių dalykų įrankiukų galima įsigyti pas juos. Tai tiesiog man parašė, sako, gal nori išbandyti įrankį pasižiūrėti, atsiunti, sakykim, dovanų ir bandom pasižiūrėti. Turiu endoskopą, tokį vat, kur pasijungia prie telefono kažkokio Androido ar kažko tais. Ir jisai taip, visai gan neblogas šitas įrankis, pasmės paprastas, neturi čia jokio fiksavimo, toksai makaronas, bet iki šiol aš jį naudojau. Turi apšvietimą čia tiesiog ir pakankamai gerą vaizdą. O ši čia yra, sakykim, jau upgrade'as iš karto vien tik tais paėmus į ranką, nes tai yra atskiras dalykas, ekranas didelis, turime čia galvučių papildomų, viena yra kabliukas, jeigu kažką reikia pagauti įmestą ir aptikti prieš tai su kamera, kitas čia tiesiog užsukt, kad sriegis nepasigadintų. Ir dar vienas yra magnetukas, kur tiesiog galima su magnetuku kažką tai ištraukti varžtą kokį kritus. Tada pakrovimas šito viso dalyko, akumuliatoriaus ir kamera. Susuktas valaidas, supranti, tvarkingai. Ilgiau daugiau negu reikia, galima sakyti taip. Kas yra faina, kad jisai kaip palenki, taip ir yra. Tai galima normaliai išsitiesinti ir jisai nenukryps ten, kur nereikia. Galima normaliai prakišti ten, kur reikia, tu prasme, tiksliai. Nes su šitu, kur anksčiau naudojau, tai jisai, tu prasme, toksai, nu, kai reikia ten pataikyti, tai sunku jį ištiesinti. Kas liečia patį kameros storį, tai praktiškai toks pat. Bet kame yra bairis, kad čia iš tikrųjų yra ne viena kamera. Ne dvi kameros, bet trys kameros, kurias galima tiesiog perjungti ant šito aparačiuko. Ir visos jos turi apšvietimą. Šita turi apšvietimą, šoninė ir ta jos turi atskirius apšvietimus. Tai čia, sakyčiau, yra visai wow, bet aišku, kas svarbiausia yra, tai kokybė. Tai kas liečia kokybę, ką mes galime matyti. Nu, iš esmės, tai tuo mes palyginsim su mano senuoju endoskopu, kurį telefoną jungiasi. Bet čia reiškia, yra ta priekinė kamera. Perjungiam kitą kamerą, čia tiesiog vieno šono, tada kito šono. Aišku, jis yra fokusuojanti iš arti labiau. Kas yra logiška, nes kai kažkur tai ankštai mes lendam, tai turi būti sufokusuota iš arti. Na ir pažiūrim, žodžiu, kaip jinai rodo vaizdą ten, kur yra tamsu. Galima taip pat ir pasidaryti nuotraukėlę, arba galima nusifilmuoti kažką tai va čia kas vyksta ir jisai filmuoja į microSD kortelę, kuri pridėta yra prie įrenginio. Tai žodžiu, kol kas visai smagu. Nu va, tai pasižiūrim, ką mes čia turim. Pirmiausia dabar su telefoniniu mano endoskopu. Bandysim ištirti šitą skylutę. Tai žiūrim, ką turim. Nu ir čia žodžiu, viskas kaip ir aišku. O čia va, turim kanalas, matosi šone kažkoks tais. Čia tepalo filtro kanalas. Tiksliau, iš filtro ateina tepalas. O dabar žiūrim, ką parodys šitas mūsų Vivor endoskopėlis. Ar jis gali prilygti siliponiniam dalykui. Nu ką, aš galiu pasakyti, jisai biškį mato toliau ir aiškiau, šviesiau, tai netgi geresnė kokybė. Čia irgi kanaliukai matosi viskas, bet mes galim dar ir perjungti kitą kamerą. Pamatyti iš šono, kas ten vyksta, kažkur čia turi rodyti man tą portą. Nu, čia rodo vieną portą, kur yra šonėsiai, kur eina į indiklų tepimą, kas su ona kamera neįmanoma būtų pamatyti. Ir jeigu toliau einam, va, o čia vat šone mes matom tepalo filtro kanalas. Ir čia galim matyti lauką. Taip pat ir galim nufilmuoti šitų, pažiūrėti, kaip kokybė yra. Tiesiai įrašyto vaizdo, kaip jisai rašo. Na ir ką, šitas, sakykim, portas yra jau išnagrinėtas. A, ne, laukai. Tai ką galiu pasakyti, vienareikšmiškai yra upgrade'as nuo mano senos kameros, nes tiesiog viskas viename, laidas stangrus galima palenkti, ištiesinti ir panašiai, taip kaip palenki, taip ir lieka. Ekranas didelis, tai tiesiog atskiras dalykas, nereikia to telefono kankinti. Galima sakyti, kad net nesitikėjau, kad nu, vaizdas bus normalus. Ir plus čia trys kameros yra, trys normalios ryškios kameros. Na ką, pažiūrim, ką turim šito variklio viduje. Čia realiai keičiam šitą variklį, nes peršoko velenėlių grandinį ir
sukapojo vieną stumoklį, nes nulėkė voštų galvutį. Taip, tai stumoklis čia šitas tai kaip ir atrodo neliestas, o viskas supranti gražu. Pasižiūrim į šoną, nu matom net ir galvos tarpinį šitoje vietoje. Voštuvai, nu voštuvai matosi tipaliuką degina biškį, priaugę ant voštuvų yra brudelių. Jungiam kitą šoninę kamerą, kad nereiktų sukti ant 108 laipsnių. Ką girziai rodo? Nelabai čia matosi kažkokių paražymų, bet čia yra aliusilio ar tai kažkokio žodžio lydinio negeležis. Čia o kitam dar cilindrė matosi ant gilzės įrėžimas, o kažkoks tai biškiai. Tokius visokius dalykėlius galim pamatyti. Nu zeba, iš tikrųjų tai biškiai nesu maloniai nustebintas. Jeigu kas norit pačekint šitą ar kokį nors kitą jų siūlomą dalyką, eikite į video aprašymą, ten yra nuoroda ir kurią paspaudus taip pat jie matys, kad kažkas atėjo žiūrint mano video, tiesiog bus laimingesni. Gal kitą kartą sakysiu, o Lukai, aš šitą nupirksiu Ferrari, gal nes labai daug iš tavęs atėjau. Na ir tiek apie šitą dalyką. Net nereikėjo bandyti kažkokios reklamos daryti. Pats save išsireklamavo daiktas.